Prabėgo vos 2 fondo veiklos metai, tačiau verslo palaikymas didžiulis. Štai ir šis fondo ir bendrovės Signaris Group projektas suteikia Klaipėdos universitetui naujas galimybės. Signaris Group, dovanodami SIGAI droną Klaipėdos universitetui, miestelėnams, jūriniai bendruomeniai, prisidedame prie CO2 stebėjimo ir vertinimo. Ši dovana Klaipėdos universitetui rodo Klaipėdos universiteto bendradarbiavimą su verslu ir suprantama, kad verslo prisidėjimas prie mokslinių tyrimų, kurie yra svarbus Klaipėdos miestui, Klaipėdos miestiečių sveikatai, yra labai svarbus. Šitas dronas suteikia mums visiškai naujas galimybes. Jeigu anksčiau galėjom aplinkos oro užterštumą vertinti tik tai viename taške, dabar mes galime analizuoti teritoriją, vertinti taršos sklaidą skirtingose aukščiuose. Tai suteikia visiškai naujas erdvinės perspektyvos mūsų tyrimam. Nors tai mažytis, bet labai svarbus žingsnis CO2 emisijų valdymo uostamiestėje link.